Labas rytas, ar girdit mane? Malonu jūs matyti antroje dienoje, nes visada būna pavojus ateis ar ne. Tai ačiū, kad atėjot. Šiandien aš noriu pradėti nuo tokių malonesnių galbūt dalykų, dėl to, kad vakar tas Šimonio laiškas. Toks mano vyras žiūrėjo mano paskaitą, atvirai pasakys, pirmą kartą gyvenime jisai tą darė, niekada nebuvo. Buvo labai nustebintas ir sako, ko tu taip jaudinaisi dėl to Šimonio? Aš net, sako, nuėjau į pažiūrėjau, kas tas Šimonis. Sako, tu taip jaudinaisi pradžioje. Sakau, nu jeigu tave pavadintų Maskvos agentų, tai matau ir tau nebūtų labai linksma. Tai šiandien aš nesijaudinu, nes aš turiu gerų žinių, kaip ir visi mes turbūt esame susidomėję to, kas vyksta Lietuvoje ir kas vyksta toje srityje, kuri mus domina, kurioje mes dirbame. Tai kaip žinia, vakar buvo paskelbti rezultatai pasvordo, tai yra konkurso, kuris nominuoja efektyviausias ir geriausias rinkodaras kampanijas Lietuvoje. Turi jau ilgalaikės tradicijas, 10 metų dar nėra, bet jau arti to. Ir pagal tame tarpe dabar vyksta ir metų prekės ženklų rinkimai. Tai rinkome mes visi balsuodami internete ir internautų, taip vadinamų, taip ir vadinasi tą nominaciją, internautų simpatijas pelnė Wolfas Engelman, aplenkęs Dadu, bet nestipriai. O metų prekės ženklas pagal Nielsen agentūros tyrimus, kuriuos jie vykdo pagal savo nustatytas metodikas, laimėjo kas? Vilkiškių. Taip, Vilkiškių vėl atsikovojo savo prarastas pozicijas ir tapo metų prekės ženklų. Na, yra ir kitų projektų, kurie patenka į vairias nominacijas. Kiek mane nustebino socialinės reklamos, efektyviausios rinkodaros kampanijos didįjį prizą šį kartą gavo socialinė reklama Laukiu. Irenos Matijošaitinės fondo. Nelabai supratau, kodėl ji buvo išrinkta kaip geriausia, nes nei didelių peržiūrų nesusilaukė YouTube ir pati, tai galbūt yra mano subjektyvi nuomonė, nes iš tiesų vertinti socialinės reklamos efektyvumą yra labai sudėtinga, nes tokio tikrojo mato nėra, tai daugiau socialinis efektas, kažkokios elgsenos pakeitimai, taip kad nelabai supratau. Na ir kitos nominacijos galėsite pasižiūrėti. Jeigu pasižiūrėti, visada pasižiūriu, kokios agentūros dirbo su tais geriausiais projektais, tai kaip taisyklė, tos didžiosios, kurias mes žinome, tai Milk Agency, tai agentūra, kuri pasižymė tokiamis kartais šokiruojančiomis ir reklamomis įdomiais sprendimais. Labai tai yra kūrybinė agentūra pagal savo prigimtį. New Open Agency, kaip Integrity PR, dirbantį viešųjų ryšių srityje. Na, Makan Vilnius pastaruoju metu tokia pakankamai gerai matoma reklamos kompanija. Net keli projektai laimėjo. Va, tai praėjo metai, mes vėl turime naujus nominantus. Nu, kaip aš vakar ir minėjau, aš nebuvau susipažinus su tuo bendru skaičiumi, nes mes šiandien truputį kalbėsim apie vertinimą visos tos komunikacijos, kurią mes darome. Tai 45 paraiškos buvo gautos, tai
Nėra labai daug, nors organizatoriai džiaugiasi, kad skaičius po truputį daugėja, bet viena priežasčių, kodėl įmonės nelabai aktyviai dalyvauja, mano nuomonė, galėtų būti daugiau, tai yra tai, kad sąlygos Pasvordo, pati idėja, pati filosofija šios nominacijos, šių nominacijų yra labai aiški. Tu turi įrodyti, kad tavo reklamos kampanija, tavo komunikacijos kampanija, dabar kalbama daugiau apie komunikaciją, o ne reklamą, kaip atskira komunikacijos forma, turi būti efektyvi. Tai ko tam reikia, kaip jums atrodo? Ką turi padaryti įmonės, norinčios įrodyti, kad reklamos kampanija yra efektyvi? Pagrįsti tą efektyvumą, nes trumpai tariant, efektyvumas yra santykis tarp tavo rezultato ir įdėto kažkokio darbo, įdirbių, kaštų ir panašiai. Taip? Ir kiekviena paraiška yra pildoma pagal tam tikrą formą ir kiekviena reklamos kampanija arba komunikacijos kampanija, mes dar po senoviai vadiname reklamos kampanijomis, reiktų vadinti komunikacijos kampanijos, jos turi įsikelti tikslus ir vėliau pasibaigus reklamos kampanijai reikia tuos tikslus patikrinti. Tai tikslus išsikelti mes mokam. Tačiau tikslus pasitikrinti labai yra sudėtinga kartais. Pavyzdžiui, reikia rinkos tyrimų. Jeigu jūs išsikelsi tikslą, mes norim pasididinti savo rinkos dalį. Kas iš mažų gali žinot, kokią rinkos dalį užima? Tai yra neįmanoma. Tai yra visiškai nerealus savo toks. Mes norime padidinti mūsų prekės ženklo žinomumą. Norime? Kaip? Žinome. O kaip pasakyti, kad mes padidinom? Ko reikia? Reikia tyrimų. Taip. Kas tos tyrimus daro? Kiek tie tyrimai kainuoja? Tai daugybė yra klausimų. Vat matau labai, o kiek kainuoja tyrimai. Taip. Yra tyrimai, kurie nieko nekainuoja. Yra tyrimai, kurie nieko nekainuoja. Aš šiandien parodysiu tuos puslapius, kuriuose galima šiek tiek prisiliesti prie rezultatų ir juos pamatyti. Kaip socialbakers.com, likealizer, Facebook'o statistika. Vakar pasitikrinau, ar veikia. Veikia. Įsivečiau Vilkiškių pienį, radau visą eilę rodiklių, jų viskas suskaičiuota, palygintas su šakos vidurkiais, tos panašiom įmonėm, nu, visai, kiek ta statistika yra patikima, čia yra kitas klausimas, kiekvieną kartą mes abejojame dėl to. Bet dar kartą sakau, kad socialiniai tinklai, nebūdama, sakykime, fanė ir fanatiškai netikėdama, kad jie daro stebuklus, tiesiog džiaugiuosi tuo, kad jūs atstovaudami įvairaus dydžio verslus ir pagrindę mažus verslus turite galimybę bent šiek tiek kažką pamatyti, pasiskaičiuoti ir vertinti ir stebėti. Atminkit vieną. Vieną kartą pradėjus vertinti, negalite sustoti. Nes momentinė nuotrauka, jinai yra momentinė nuotrauka. Jeigu jūs norite pažiūrėti, kaip keičiasi jūsų situacija, jūs turite stebėti tos pokyčius nuolat. Čia yra esmė, nes niekas jums nepasakys kažkokių standartų, kaip turi būti. Kiekvienoje rinkoje savaip, kiekvienoje rinkoje kitaip. Ir kas gerai vienoje rinkoje, gali būti prastai kitoje rinkoje. Taip. Tarkime, jeigu mes kalbam apie mobiliuosius operatorius, mes turim jų 6 berods, o kalbame apie 3, tai yra viena situacija. Tu esi kaip ant delno, visi mato, visi žino, visi viskas suskaičiuoja. Reguliavimo ryšio tarnyba pateikia visą statistiką, kas kur nuėjo, kas kur perėjo, kas atėjo ir taip toliau. Bet kada mes kalbam apie smulkesnius verslus, tokios galimybės nėra, bet tikrinti, daryti tą ir stebėti yra būtina, nes be analizės, iš esmės, priimti teisingą sprendimą ir kažką keisti tikrai negali. At vakar buvo užsiminta apie rebrandingą. Klausimas yra, kada tą reikia daryti, daryti ar nedaryti.
Taip. Ir irgi be tokios rimtesnės analizės, dėl to, kad kažkam kažkas nepatiko, kad prekės ženklas yra negražus, kartais, kaip sako, tai nėra ta rimta priežastis, kurią reiktų turbūt atkreipti dėmesį, duokit įrankį. O su įrankiais yra pakankamai sudėtinga pas mus. Tai čia būtų tokia, gal, aš žinot, universitete pripratus daryti tai tokias kiekvieną paskaitą ateidama pas studentus, pradedu nuo naujienų ir klausiu, ką jūs naujo matėt. Nu, į semestro pabaigą jie truputį jau įsijūdina, nes jau žino, kad aš laukiu šių naujienų. Bet jeigu jie neturi naujienų, tai aš visada randu kokią nors naujieną. Ir šiandien čia vat, su jumis taip pat norėjau pasidalinti. Vakar mes daug laiko, kiek galėjom, praleidom, kalbėdami apie vertės pasiūlymą. Ir jeigu vėl sudėti visą tai į tam tikrą logiką, mes dar vis ties pozicionavimu esame, parodysiu vėliau modelį, pagal kurį mes judame, reiktų kalbėti apie pozicionavimo taip vadinamą pareiškimą. Angliškai vadinasi positioning statement. Ir lietuvių kalba, tvirai pasakius, mažai kas kalba, daugiau kalbama, praleidžiama ši grandis, tiesiog kalbama apie vertės pasiūlymą ir po to pozicionavimo žinutė, tiesiog tą trumpą lakonišką teiginį, kurį mes labai dažnai matome. Situacija pakankamai įdomi yra. Vertės pasiūlymas yra viešas dalykas. Jūs turit viešai kalbėti ir sakyti, kokią vertę siūlote, kokią funkcinė, emocinė vertė ir taip toliau. Mes apie tai šiandien dar kalbėsim. Kaip tas atsispindi komunikacijoje. Apie pozicionavimo žinutės daug kas kalba irgi labai dažnai. Ir jos yra matomos, nes jeigu mes kalbėtumėm apie, tarkime, mums visiems gerai žinomus šūkius, tarkime, jūs to verta, tai būtų, pavyzdžiui, L'Oreal'o pozicionavimas toksai, arba sukurta gamtos, ten ir kiti panašus dalykai, taip. Tai yra trumpi, lakoniški, daugiau komunikacijoje naudojami. Pozicionavimo pareiškimas daugiau yra pamatinis strateginis dalykas. Pamanysiu paaiškinti. Taigi, jeigu mes turime vertės pasiūlymą, mes turim pagrindą. Visai tolimesniai komunikacijai, nes pozicionavimas, iš esmės, kaip aš ir minėjau, tai yra tam tikros pozicijos vartotojų sąmonėje sukūrimas. Jos ten įtvirtinimas. Kaip aš sakau, ją reikia implantuoti. Jūsų prekės ženklas turi atsidurti ten toj lentynėlėje, toj juodoj dėžėje, į kurią mes visi taikome su savo pasiūlymais ir nežinome, kas ten vyksta. O pozicionavimo pareiškimas reiškia, kad mes pasakom, kokia yra mūsų išskirtinė pozicija rinkoje, deklaruojame ją. Tai yra pasirinktos rinkos strategijos esmė, kuo mes norime būti, kokiais mes norime save matyti. Ir tai yra dalykas, kuris turi būti kažkuo pagrįstas. Negali sakyti, kad aš noriu būti tuo, jeigu tu nesiūlai tuo. Taip, tai tą pasiūlymą mums pasufleruoja, mes iškankiname, ilgai išdiskutuojame vertės pasiūlymas ir tada iš jų mes galime išsitraukti tam tikrus mums reikalingus dalykus savo pozicijai. Kas yra įdomu pozicionavimo pareiškime, kada mes pradėm kalbėti apie pozicionavimą, mes nori, nenori turime įsivaizduoti save šalia konkurentų. Savo pagrindinių. Klausimas, kas yra tavo pagrindinis konkurentas, turėtų būti atsakytas, kaip jūsų nuomonė galima atsakyti klausimą, kas yra jūsų pagrindinis konkurentas? Jūs savo tokį klausimą keliat kada nors? Ir kaip jūs, kokius kriterijus nustatot tam pagrindiniam konkurentui? Nu, pirmiausia, jūs neišeinat iš savo produkto, savo prekės, grupės ribos. Taip, jūs nesakot, kad visi konkuruoja tarpusavėje dėl to, kad vyksta konkurencija dėl pirkėjo kišenės.
ar piniginės. Taip? Tai būtų pernelyg platu ir nepraktiška. Mes kalbam apie tuos, kurie, bet būdami vienoje produktų grupėje, ką mes matome, yra daug segmentų, yra daug pasiūlymų. Segmentai – tai vartotojai. Mes siūlome. Taip? Artimiausiais konkurentais mes laikome tuos, kurie naudoja panašias pozicionavimo strategijas, kurie panašiai kaip ir mes save pozicionuoja rinkoje. Nes kuo tu panašesnis į įmonę, prekės ženklą, kuris kalba panašiai kaip ir tu kalbi ir taiko į tą pačią poziciją, tuo yra didesnė tarp jūsų konkurencija. Yra neatsakoma, kad skirtingos pozicionavimo strategijos praskedžia, jeigu taip galima būtų pasakyti, konkurenciją. Ir nežinau, jūs ar prisimenat tuos laikus, kada po vieno holdingo stogu susijungė Švyturys ir Utena. Prieš tai buvę aršus konkurentai. Jeigu pažiūrėti tai istoriškai, tai buvo Jungtinis alaus centras, tokia įmonė, kuri prekiavo ir Švyturio, ir Utenos alaus prekių ženklais. Tačiau, kadangi tuo metu tos įmonės konkuravo, net toje pačioje, tame pačiame automobilyje galima buvo vežti, tokia buvo taisyklė, ir Utenos, ir Švyturio produktus, nors ir tu tą pačią parduotuvę važiuoji. Jungtinis alaus centras buvo daugiau tokia distribucija vykdanti vienetas, jie to daryti negalėjo. Vėliau susikūrė BBH holdingas ir jis paėmė tos du ženklus po vienu stogu. Ir daugam tada kilo klausimas, o kaip su konkurencija? Ir atsakymas buvo labai aišku. Konkurencijos nebus, todėl kad mes skirtingai pozicionuosime Švyturio alų ir Utenos. Aišku, konkurencija visada yra ta pati produktų grupė. Čia truputį yra, na, sakykime, pasakyta, nu, sakykime, ne visa tiesa. Ir iš tikrųjų, bet geriau konkuruoti pačiam su savim, negu konkuruoti su tikru konkurentu. Tai ne aš sugalvoju, man teko klausytis vieno žmogaus iš L'Oreal Paryžiaus produkto grupės, o ta produkto grupė šampūnai, galite įsivaizduoti kokią poziciją, tai jis sakė, mes žinome, kad mūsų kai kurie produktai konkuruoja tarpusavyje, bet tai yra konkurencija, kuri gali būti valdoma, mes ją valdome, nes jeigu mes atiduosim kam nors tą dalį, kurią užimam, kad ir kanibalizuodami vieni kitus savo prekių ženklus, mes vis tiek laimėsime šitą vietą. Va, taip kad iš tikrųjų reikia ieškoti tos pozicijos, kuri yra neužimta ir kuri yra laisva. Ir ta idėja vėlgi turbūt peršasi, turint omeny žydrųjų vandenynų strategiją, ieškokit laisvų pozicijų, čia yra jų rekomendacija, darykite tai, ko nedaro kiti, arba komunikuokite tas vertybės ir tas savybės, kurias nekomunikuoja kiti ir panašiai. Tai vienintelis būdas, kuris leidžia jūsų prekės ženklui, jūsų produktui išsiskirti konkurencijoje. Na, aš nekalbu apie pozicionavimo žemėlapius, nes tai yra dalyk panašiai, kaip jeigu mes dabar įsivaizduotumėm, kaip mes atrodom rinkoje, mes turėtumėm nusipiešti taip vadinamą pozicionavimo žemėlapį, bet kadangi tų pozicionavimo žemėlapių vienas nieko neparodo, reikia kelių, nes labai dažnai yra kainos kokybės santykis, kurį vakar sukritikavau, naudojamas žemėlapis parodo, kas už kiek parduoda ir kokia kokybė yra. Tai šie parametrai ne viską dar pasako ir jų reiktų kelių, taip kad čia yra pakankamai ilgas procesas. Tai kokios yra pozicionavimo strategijos, ką galima tvirtinti, remintis vertės pasiūlymus? Pavyzdžiui, rinkos lyderiai. Tai yra didžiausia rinkos dalis. Taip, mes esame rinkos lyderiai dėl to, kad mes siūlome jums viską, kas jums reikalinga ir taip toliau, ir taip toliau. Gali būti kokybės lyderiai, kaip tik tie, kurie nesiorientuoja į masinę gamybą. Paslaugų teikimo lyderiai, pavyzdžiui. Taip, paslaugos yra tas kitas sluoksnis, kurį aš vakar rodžiau produktą. Technologijų lyderiai.
Na, pavyzdžiui, vat, kad pasižiūrėti, kaip tas atrodo, pabandykime. Aš noriu priminti, ką mes visi pamiršome. Mes pamiršome, kaip gera būti optimistais. Matyti pusiau pilną stiklinę, džiaugtis dieną, nulenkti skeptikų rankas. 4G yra viena priežasčių būti optimistais. Viskas, ką veikiate telefone, vyksta greičiau. Internetas, vaizdai, muzika, laiškai, video. Žymiai greitesnis už kitus gė. Keturi gė jau veikia ir mes esam vieni pirmųjų pasaulyje. Pasimėgaukime tuo, vieni pirmųjų pasaulyje. Kad Lietuva auktų ir tobulėtų, jai reikia geriausių įrankių ir šiek tiek optimizmo. Todėl Omnitel pristato didžiausią 4G tinklą Lietuvoje. Jūs tą poziciją Omnitelis stengiasi išlaikyti visą laiką. Galiu pasakyti, kad tai yra viena pagrindinių Omnitelio problemų. Norėdami būti inovatyvus technologijose, jie akivaizdu negali būti pigiausi. Tuo tarpu, jeigu mes kalbėtumėm apie Tele2 laikosi strategijos būti pigiausia mobilaus ryšio kompanija ir, tarkim, viešai deklaruoja tai, kad mes nesiekiam diegti naujausių technologijų taip pat, kai jos tik pasirodo rinkoje, mes palaukiam, kai jos atpinga ir tada mes irgi pasiūlysim tas technologijas, bet jos nebus tokios brangios, nes mūsų strategija yra laikytis mažos kainos. Ar su tokia strategija Tele2 laimėjo? Taip, nes Tele2 dabar yra rinkos lyderė. Turi apie 50% Lietuvos mobilaus ryšio rinkos. Arti, nu, nėra 50. Tai ką padarė, per kiek laiko padarė? Kai atėjo visi juokiasi, ir bitė, ir omnitelis, ir pirštais rodė, kokias nesąmonės daro, kiek buvo ironijos, kiek buvo pagėžos. Bet nuoseklus laikymas į strategijos įrėjimas visą laiką tą pačią linkmę. Prašau. Atsakymas į šį klausimą priklausys, galėčiau atsakyti truputį galbūt, atsakysiu žinoma dabar, todėl kad tai priklauso, kokiuose segmentuose jūs dirbate, į ką jūs orientuojatės. Mes kalbėsim šiandien apie tai, kada kalbėsim apie prekių ženklų portfelį. Nes mes dažnai prekių ženklų portfelį suprantam tiesiog kaip kratinį, sumetėm į portfelį ir nešam jį. Nu, vat kaip mano, atsiprašau, jeigu parodžyčiau rankinę, joje nėra nei vienos skyriaus, viskas sumesta, baisiai nepatogi, talpi, bet nieko nerandu. Tai prekių ženklų portfelis turėtų atrodyti ne taip, turėtų būti skyreliai, į kuriuos kažkas sudėta, o tie skyreliai yra rinkos segmentai. Ir jeigu jūs veikiate viename rinkos segmente, tai jūs galite turėti vienokią strategiją. Jeigu jūs veikiate, tas pats Omnitelis, jeigu mes pažiūrėsime į Ežio reklamą, taip, tai Ežio reklama, jinai jokių būdų deklaruos, nesiremia tuo vertės pasiūlymu, kurio remiasi, tarkime, šį reklaminis klipas. Mes vieni pirmųjų pasaulyje turim 4G. Vieni pirmųjų pasaulyje. Pažiūrėkit, kokia ambicija. Taip. Dar trys strategijas, trys pozicionavimus. Ir tas priklauso, tas priklauso nuo prekių ženklų architektūros dar. Yra dvi savokos, kurias šiandien skamba taip gal labai, o čia portfelis, architektūra, bet tai yra visiškai normalūs ir paaiškinami dalykai. Ir aš pabandysiu per pavyzdžius jums tą parodyti. Nes pigiausia strategija yra ta, kurią dabar pasirinko Teo. Vienas ženklas. Teo. Viskas. Kiek segmentų beturėtų, rinkos padengimas su savo paslaugom, nu, Teo verslui, sakykime, taip. Bet yra vienas ženklas.
ir jie nesuka savo galvos. Prisiminkit, kai buvo, kada buvo Zebra, kada buvo Voiks, kada buvo Gala. Jie turėjo savo pozicionavimą, nes Zebra konkuravo vienoj srity, vienu paslaugų teikime televiziją, kitoj, taip. Balso telefonija, nu, jinai apskritai tokia jau pasidarė arhaiška, tik pririša per tą telefoniją kartais jie, per prievartą savo vartotoją, vis tiek monopolija lieka monopolija, niekur nedingsi, didelė galinga įmonė. Tai va, tai iš tikrųjų, tos strategijos yra brangios, nes jeigu tu iš tikrųjų, aš dar kartą noriu pasakyti, idėja yra kokia, jūs galit prigalvoti pavadinimų labai daug savo produktų. Bet jeigu jūs norite juos paversti prekių ženklais, jūs turite apie juos galvoti kaip prekių ženklus. Tada prasideda vertės pasiūlymas, jūsų pozicionavimo pareiškimas, jūsų pozicionavimo žinutė. Ir jeigu jūs turite 35 ženklus, kaip tarkime virš 30 turi pieno žvaigždės, tiek pat pozicionavimo žinučių jūs turite turėti. Aišku, kad jie jų neturi, bet kaip ten bebūtų, dvaro pienas su juo viskas tvarkoja. Taip? Tai yra jų vienintelis ženklas, kuris ir dabar balsavimuose visur jis užima poziciją. Irgi toks įdomus fenomenas. Žmonės tiesiog, jeigu įmonė, ir tarp kitko, aš skaičiau tą verslo žiniuose, nežinau, ar skaitęs straipsnį, bet ten buvo parašyta, tai, ką aš vakar sakiau, kad pieno žvaigždės galėtų atrodyti geriau, bet taip netrodo dėl to, kad nieko neinvestuoja į komunikaciją. Yra ne mano žodžiai, ekspertų ten, kurie vertino ir sėdėjo praktiškai viskas. Ten daug tokių minčių, kurias tiesiog aš pasitikrinau, ar aš taip galvoju. Taip, iš tikrųjų taip yra. Jūs dar kažką norėjot klausti. Tai va, tai taip, iš tikrųjų yra maža, ir tada visada tas klausimas, o kiek turėti prekių ženklų, kiek jūs galite jų valdyti. Pavyzdžiui, aš nelabai supratau, kodėl Naiv padarė Mulatį. Atsakymas iš neturėjimo ką veikti, tai yra atsakymas toks, koks jis yra, bet tai nėra atsakymas strategiškai mąstančio žmogaus. Neturėjau ką veikti, arba dabar pagaminsiu. Jeigu jis būtų pasakęs, mes pilnai neapkrauname savo gamybos pajėgumų. Kas yra tiesa? Mes galim pagaminti daugiau. Negaminam, nes negalim parduoti. Taip? Mes siūlom jums pagaminti šokoladą su jūsų ženklu. Jums. Private label, taip vadinama. Jie tą daro. Tai yra masto ekonomijos dalykas. Visi, kurie turite gamybą, turite galvos skausmą, kuris vadinasi masto ekonomija. Įrengimai stovi, taip, Vilniaus kailiai. Įrengimai stovi, amortizuojasi, kaštai didėja, naudoji, nenaudoji, o kailinių nieks neperka. Arba perka per mažai. Tada reikia ieškoti rinkų. Nes reikalinga masto ekonomija. Arba reikia mažinti kainą. O kainos mažinti negali dėl ko? O dėl to, kad žaliavos pabrango, viskas brangsta. Kaip gali mažinti? Yra tas dalykas, apie kurį mes mažai šnekam, tai yra ekonomika įmonės. Kaipgi ten viskas tas susidėlioja. Ir tas yra labai svarbu įmoniai, kuri gamina. Gamybos įmonė yra didesnėje rizikoje kartais, negu paslaugas teikianti įmonė, bet ne visada. Gali būti socialinės atsakomybės lyderiai. Lietuvoje, jūs man taip pasakykite atvirai, kiek svarbu vartotojui būti, kad jūs esat socialiai atsakingi, jeigu tokiais esate. Ar vartotojai maištauja prieš įmonės, kurios yra socialiai neatsakingos? Labai geras atsakymas. Ateis tas laikas. Prašau. Nu, Maksimas save vadina socialiai atsakinga įmonė, taip, bet yra socialiai atsakinga elgsena, dar sakykime, kiek tu iš tikrųjų tą parodai ir pademonstruoji. Iš tikrųjų, teisingai jūs sakote, ateistas laikas, nes aš pradėjau domėtis tą situaciją Lietuvoje su įmonio socialinė atsakomybė, tada, kai susikūrė socialiai atsakingų įmonių tinklas.
Ir Lietuvoje jisai susikūrė nacionalinis tas tinklas 2004, jeigu aš neklystu, metais ir buvo nuleistas iš viršaus, jeigu taip galima pasakyti. Buvo pasakyta, kad mums reikia, nes vakaruose jau tas visur yra. Dabar mes turim daug socialiai atsakingų įmonių, tas ratas didėja, mes turim įvairiausias gražias iniciatyvas ir po truputį akivaizdu tas taps aktualiu. Tarkime, tas pats šokoladas naivi, jų vertės pasiūlyme yra socialinė atsakomybė ir jinai išreikšta pakankamai aiškiai ir labai paprastai. Nes ir pats Domantas visada deklaruoja, aš nusiperku viską, ką galiu nusipirkti savo šokoladoj, jeigu yra Lietuvoj, tik Lietuvoj. Aš perku iš Lietuvos riešutus, grybus, sako, vanilė neauga, negali nusipirkti, taip, ir pati putelė aplink ekvatorių 20 laipsnių virš ir žemyn, yra tas ruožas per vidurį, kur auga, kur gali užaugti tą pupelį, tas medis auga. Tai čia akivaizdu, bet pienas, grietinėlė, visą ką aš naudoju, aš perku iš aplinkinių žmonių, iš kaimų. Ir mano tai yra socialinė atsakomybė. Ne, kažkas tokio, tarkime, ypatingo. Bet yra kitas įdomus fenomenas Lietuvoje. Ar mes visada deklaruojame, kad esame socialiai atsakingi, ar naudojame savo socialinę atsakomybę, viešindami savo prekės ženklą. Aš susidūrėjau su viena, mano nuomonė, labai keista situacija. Nenori net sakyti pavadinimo, tai yra gydymo privati klinika, kurioje paklausius, ar jūs turite socialinės atsakomybės kažkokių renginių, ką nors daro, taip mes darom ir darom nemažai, sakau, bet kodėl jūs apie tai nekalbat? Atsakymas buvo toks, tada prašančių eilė bus labai didelė. Tai aš tada radau terminą, socialinė atsakomybė pogrindyje. Darom, bet niekam nesakom. Taip. Nu irgi strategija. Darom turbūt dėl to, kad norim būti gerais patys prieš save. Yragi toks jausmas, o koks aš šaunuolis, ką aš šiandien gero padariau, taip? Bet nenorim apie tai kalbėti, nes bijom, kad tokių, kurie norės pasinaudoti mūsų gerumų, bus labai daug. Įdomu, visko yra. Yra vertės lyderiai, gali būti įvairovės lyderiai. Įvairovės lyderiai, pas mus pieno kategorija, tai būtų pieno žvaigždės. O čia įvairovė didžiausia. Ko tik tai nori ir kiekvienam skoniui. Kiekvienam skoniui. Parduotuvės lentynai, kaip jie sakė. Parduotuvės lentynai. Gerai. Apie pieno žvaigždės dar paskui pasakysiu. Vat kaip aš ir atsakyti, gal ir galėčiau čia dabar atsakyti tą klausimą. Viena kompanija, trys prekių ženklai, pavyzdžiui, Toyota, Lexus ir vat tas prekių ženklas, aš nežinau, ar Lietuvoje yra, nes jį yra? Važinėja, bet nėra dar populiariai, aš nemačiau gatvėje. Jis yra šiaip sukurtas tokiam, kaip jas pozicionuoja jauniem žmonėm. Iš tikrųjų, va, tai yra tas atsakymas, tai yra trys produktai portfelyje. Na, akivaizdu, dar kiekvieną šiame mes galime Toyota, nuo Yaris iki Camry, jeigu aš gerai pasakiau. Gerai? Dar mažesnė už Yaris yra? Nu, tai mano išsilavinimas šitoj srity yra maždaug spalvų lygyje. Ir grožis man, gražiausios man prancūziškos mašinos yra, bet sakė, kad šiaip jų nereikia, gal taip jau. Pavyzdžiui, Kanadai, ten, kur aš važiuoju Kalgarį, aš nemačiau nei vienos, nes ten žiema minus 30 būna. Labai yra šaltos žiemos, tai ten prancūziškos mašinos neišgyventų. Ten Toyota gamina automobilį, vadinasi Toyota Tundra. Taip, toks yra jos, vat jums prašau, prekių ženklai, kaip tą padaryti. Toyota Tundra. Ir visi supranta dėl ko, dėl to, kad išvažiuoti sniego labai daug, šalta. Va. Tai kodėl jie tai padarė? Norėjo skirti Lexus dėl to, kad tai yra pozicionuodami prieš ką? Prieš Mercedes automobilį. Toyota toks masinės, visus segmentus apimantis. Ir va šitas Sionas, ar kaip jis vadinasi,
Sion, kaip reikia perskaityti, naujas, kaip jie, kiek aš skaičiau, tai yra jauniems žmonėms sukurtas automobilis. Ir akivaizdu, kad netgi, sakykime, logotipai yra skirtingi ir kas nežino, niekada nepasakys, kad tai yra vienos kompanijos. O vat, apie logotipus ir rebrandingą. O ką reiškia Toyotos vat, tas tikras logotipas? Jisai... Ada tai ir siūlo, teisingai. Kodėl? Todėl, kad Toyota kažkada gamino siuvimo įrangą. Ir čia yra kaip adata, kaip veriam siūlą. Protmušyje dalyvavot. Taip? Tarp kitko ir aš iš ten sužinojom. Rimtai. Tai... Matot, kiek metų ir jau tas seni laikai ir tas pats. Nu, dabar tada, jeigu mes pasirenkam tą, sakykime, kogi mes norim, kokiais mes norim, kad mūsų matytų, tada turim pasakyti. Nes, nu, sakykime, tas posunavimo pareiškimas, jisai yra galbūt daugiau toks vidinis, strateginis dalykas, savęs įtikinimas, į ką mes orientuojamės ir kur mes norime būti, kaip mes norime save matyti šalia konkurentų. Ar ta žinutė skiriasi nuo pozicionavimo pareiškimo, nes jau tai yra viešas dalykas. Ir mes pasitelkėm įvairias komunikacijos formas, reklamas, socialinius tinklus, viešuosius ryšius, nu apskritai viską, ką galime naudoti komunikacijoje tam, kad pasakyti tai garsiai, kartais labai sumaniai. Iš tikrųjų, esminiai brožai ir skirtumai tarp pareiškimo tos žinutės būtų, nu, galima būtų pasakyti taip, kad vienas yra daugiau strateginis sprendimas, o žinutė tai yra toks kūrybinis sprendimas. Mes ką nors įdomaus sugalvojame ir pasakome. Ir pozicionavimo žinutė gali keistis, nes, pavyzdžiui, yra reklamos kampanija, kurią lydi tokia pozicionavimo žinutė. Nu, geriausias pavyzdys čia turbūt būtų, jeigu mes, kaip vakar jau minėjau, Omnitelis nebuvo nuoseklus savo komunikacijoje ir vis galime, jeigu istoriškai pasižiūrėti archyvus, pažvelgti, pamatyti, ką darė, dirbdami su skirtingomis agentūromis. Nežinau, ar prisimenant, buvo tokia reklamos kampanija, žmonės kalba. Kada galima buvo paskambinti nurodytų telefonu ir pasikalbėti tema, kuri tave domina. Neprisimenat tokios reklaminės kampanijos? Žmonės, prašau. O čia buvo, galima buvo paskambinti žmogui. Omnitelio aš turiu omeny. Ir mes paskambinom. Tai jų reklamos herojai, kuri susižavėjimo kalbėjo apie poeziją. Toks buvo personažas, vyresnio amžiaus tokia, inteligentiška moteris. Mes paskambino, tikrai, žmogus yra ir gali kalbėti, viskas yra padaryta iki galo. Tuo numeriu paskambinus atsiliepia ta moteris ir pradeda su jumis kalbėti, jeigu jūs norit kalbėti tą temą. Va. Tai žmonės kalba, žmonės jungiasi. Va tie, tos reklaminė kampanija keičiasi, atsiranda naujas kažkoks pozicionavimo teiginys. O pozicija yra ilgesnė, tvirtesnė. Ir akivaizdu, kad mes neišeiname iš pasirinktos strategijos rėmų, bet galime ją keisti ir keičiame. Taigi, pozicionavimo arba kitai žodžiai išsiariant komunikacijos žinutė. Vienu dviem sakiniais suformuluotas prekės ženklo išskirtinumas pažadas vartotojui. Labai paprastas apibrėžimas. Taip? Vienu dviem sakiniais. Geriau vienu. Pavyzdžiui, defektas.
kaip jie from grunge to glamour, perfect in perfection, ar in perfect perfection kažkas tokio, taip. Nėra šiandien defekto. Nėra. Tai, vat, tai yra jų pozicionavimo žinutė. Nereikia painioti su, kartais būna prekės ženklo šūkis. Prie prekės ženklo, kaip atributas, yra kažkoks šūkis, kuris yra to prekės ženklo, kaip ir dalis. Tarkime, Kaunas dalinasi, tai yra ne pozicionavimo žinutė, o Kaunas dalinasi, tai yra to prekės ženklo, jo vizualinio elemento, žodinis elementas, verbalinis elementas, kuris yra ne pozicionavimo, o tiesiog pačiam prekės ženkle visą laiką turi būti. Va. Kokios yra pozicionavimo žinutės? Yra normatyvinė, motivuojanti, racionali ir emocinė. Keturios. Ką reiškia normatyvinė? Nu, kaip reikia, taip ir darau. Taip? Su normatyvinė žinutė jūs nieko nenustebinsit. Iš tikrųjų, kai aš pradėjau domėtis marketingu, pradėjau įdėstyti, tas buvo 94 metais pradžia, aš labai gerai žinau dėl to, kad tuo metu atėjau dirbti į Vytauto didžiojo universitetą. Ir matydama kai kurias pozicionavimo tokias, na, pozicionavimo perlus, tai parodysiu kelias, sakiau, kad jie negali būti naudojami kaip pozicionavimo žinutė, dėl to, kad tai, kas yra savaime suprantama, tai, kas yra norma, negali būti laikoma išskirtinumu. Nes jeigu mes sakom pozicionavimas lygų išskirtinumas, tai tada, jeigu tu darai taip, kaip reikia daryti, tai kokį tu išsiskiri. Bet aš klydau, nes kada pradėjau labiau gilintis į problemą, tai aš radau, kad yra žinutės pozicionavimo, kurias vadina normatyvinį. Ir vienu metu Lietuvoj buvo vat, tokia situacija, tiesiog kaip tyčia sugalvojo, kad ta konkurencija dar būtų aršesnė. Maxima, Rimi ir iki pagrindiniai tinklai, čia ir tie jūs ženklai seninės, tai buvo tada tais senesni laikai, šviežumas padeda aukti Rimi, čia rasite šviežiausią Maxima. Ir iki šviežumas veža. Na ir kaip? Kodėl tai yra normatyvinės žinutės pavyzdys? Tuo metu buvo aktuali tema. Prašau? Tuo metu greičiausia buvo aktuali tema. Ne, tai, bet jūs galite savo įsivaizduoti, kad gali būti kitaip, kalbant apie maistą. A, tai apie batų šviežumą irgi galima kalbėti? Rimtai, jums čia viskas gerai? Bet mes pritikimės, tai aišku, žinoma, tai yra norma, taip, kad būtų šviežia, kad tavęs to negalim užtikrinti, taip, čia lygiai tas pats kaip su socialinė atsakomybė. Ar mes laikome socialiai atsakingą įmonę, kuri nemoka atlyginimo vokeliuose? Vat atsakykit man į klausimą. Pilna tokių buvo, dabar po truputį aš apie tai kalbėjau ir aš su Rūta Skirienė, pavyzdžiui, aš ją gerbiu labai, investuotojų forumo vykdančiojo direktorė, daug metų pažįstu, jinai viena iš labai aktyvių propaguotojų įmonių socialinės atsakomybės, bet aš jai su akis pasakiusiu, kad Rūta, jūsų baltosios bangos iniciatyva socialinės atsakomybės tokiam globaliam kontekste atrodo keistai. Jūs skatinat įmonės nemokėti atlyginimo vokeliuose ir laiko tai socialinė atsakomybė. Tai jeigu tu moki vokeliuose, tau grėsia baudžiamoji atsakomybė, kokie ten administracinė. Taigi įstatymai yra. Įstatymo normos vykdymas negali būti socialinė atsakomybė. Tai čia tas pats. Čia yra norma. Taip turi būti. Kad pas mus taip nėra. Ir kad dauguma žmonių, žinoma, nemasto taip, galvoja, o, tai, bet klausimas kitas. Maxima ir dabar turi kampelį, mano nuomonė, tai blogesnio sprendimo tikrai negali būti. Čia yra toks prestižos menkinimas,
trupinių rinkimas nuo stalo, kiek tu uždirbi ten iš tų produktų? Kur žmonės ten rausėsi tarptų galiojimo laiką pasibaigusių produktų, pigesnių, apgedusių, su defektais. Tai tada kaip su tuo pareiškimu? Tai yra norma. Ir jeigu jūs manot, kad taip gali būti, ir gali, ir daug kas ir naudoja tą normą. Nes pavyzdžiui, iki ir dabar tą daro. Iki ir dabar tą daro. Jeigu liksite nepatenkinti kokybę, gražinsime pinigus. Bandėt kada nors? Šviežumo 100%. Taip. Liktai jo gali būti kažkiek ten 80 arba 40. Taip. Turbūt, jeigu jie tą daro. Bet čia viskas vėl priklauso nuo požiūrio. O jūs neįsivaizduojat, kokius laikus aš atsimenu? Net įsivaizduoti negalit. Jūs turbūt neįsivaizduojat, kaip mes, būdami jauni, rinkome salų. Nežinot kaip? Atėjęs į parduotuvę, jeigu tu jo randi. Teisingai. Ir pasižiūri, kas ten dugne. Kas per kalų dabar taip? Jūs matėt kada nors žmogų, kuris vat, tą darytų parduotuvėje? O tada tai buvo norma, ten tokių mandavoškių būdavo, nesuprasi į ko. Aš gyvenau šalia Ragučio, to senojo. Tokiam įdomiam kieme labai. Tai man kaimynai pasakodavo, ką jie ten matė. Bet aš tada alų negėriau ir dabar nelabai geriu. Taip, iš tikrųjų, tai priklauso nuo požiūrio. Aš jums sakau, mano požiūrį taip. Tai nėra geras būdas. Gal tu gali pasakyti ką nors kitaip ir ką nors įdomiau. Nes jeigu pasakysiu, mūsų automobiliai važiuoja, tai čia būtų normatyvinė pozicionavimo žinutė. Bet jeigu mes sakom, mūsų automobilis veža saugiai, tai jau mes tada truputį irgi liktai, ar čia ne norma? Irgi turbūt norma, nes turi būti saugumas. Rimi irgi daro, Rimi tą patį. Produktas pirmiausia kokybė. Vat irgi visi mėgsta tą žodį kokybė. Nuvažiavau, motyvuojantį pozicionavimo žinutę, dabar impuls to nenaudoja, buvo impuls sukurk save. Buvo toks jau šūkis vienu metu, motyvuoja kažką padaryti. Kas čia pasidarė pas mane? Ir racionaliai pozicionavimo žinutė, tai būtų dvaro pienas, išsaugoti natūralus baltymai. Toks grinai technologinis dalykas. Kaip jums tas, kokią žinią tai neša? Kokį? Ne, baltymų kiekis su ekologiškumu nieko neturi bendro. Pas juos daugiau yra. Daugiau negu pas kitus. Išsaugoti baltymai natūralūs. Ir jeigu jūs paskaitysit, bus parašyta. Buvo anksčiau. Dar daugiau vertingų baltymų. Po to jie matyt suabejojo, kaip įrodyti. Aš klausiau. Žmogaus dirbančio ten, sakau, tu man įrodi, kad tų baltymų yra daugiau. Jisai sako, mes turim specialią technologiją, čia prisipasakojimas. Mes turim specialią technologiją, kurioje kaitiname pieną kitaip. Ir dėl to baltymų kiekis yra didesnis, mes išsaugojam daugiau baltymų. Mes nepakeliam ten iki kažkokios temperatūros. Nauja technologija, pasterizavimas, kaitinimas, žemesnėje temperatūroje leidžia išsaugoti daugiau baltymų. Taip jisai man papasakojo. Aš to patikėjau. Jeigu jums reikia daugiau baltymų, pirkite. Čia vertingi baltymai, geri baltymai. Čia yra racionalus motyvas. Taip, kai kam veikia, ne visi susimąsto, kur tie baltymai ir kaip jie atrodo. Aš mačiau, kaip žmonės vertina pieną. Kaip žmonės degustuoja pieną,
negu statoriai tikri. Paėmė pieną į burną, Olandijos ekspertai, gali pasakyti, grietinėlę degustavo, grietinėlę. Paragavo ir pasakė, pienė, iš kurio pagaminta šį grietinėlę, buvo per daug bakterijų, kurios sunaikino baltymą. Aš manau, kad jie tiesiog taip pasakė. Nes kaip tą per skonį, bet jie, tai yra, nu, vat, aš tą esu mačius savo akim, nes dirbau prie vieno tokio projekto, tiesa, labai senai, pieniniai, kuri po to projekto įgyvendinimo sėkmingai subakrotavo, tai buvo Kupiškio pieninė, tai dirbo Olandų ekspertai, Pasaulio banko projektas, kaip ir dauguma Pasaulio banko projektų, jie baigėsi taip. Tai yra tikra tiesa. Na ir emocinė pozicionavimo žinutė, nežinau, kodėl čia jausmai taip nusimušė viskas. Karūna aistros skonis. Nu, čia Biovela rūpestinga kaip mama. Bet čia dar nieko. Aš pat neradau, neturėjau tai, ko dabar vat ekspromptu prisiminiau pozicionavimo žinutė kažkokio šampūno. Aš nežinau, kodėl niekas... Matyt, čia mūsų inercija. Lietuva už Lietuvą be pleiskanų. Taip, kažkokio šampūno ir žinoma prekės ženklo. Aš nepatikėjau savo akim, savo ausim. Už Lietuvą be pleiskanų. Maždaug yra, nu, mūsų tikslas strateginis Lietuvos. Visi mes jie pleiskanuoti, ar iki kelių tu pleiskinu, ar kaip čia ta situacija atrodo. Nesupratau. Yra ir tokių. Ir ją rodo, aš girdėjau per televiziją. Ne, bet tai yra rimta reklama, ją rodo per televiziją. Čia yra tam laikmečiui susijusi istorija. Jeigu ten po 5 metų žmonės pamiršta tą istoriją, tai jie nebesupras, kodėl tai buvo. Bet čia laikmečiui, pažiūrėjau, gražulio posakys už Lietuvą vyrai, visi žinoma, apie ką tas yra, su ko tai susiję. Galbūt, aš tai net ir nesuvežiau. Aš girdžiu tai, ką aš girdžiu. Didžiausia problema Lietuvoje yra pleiskanus. Kitų problemų mes neturim ir mes turim kovoti su pleiskanu. Va taip. Įdomi labai karūnos. Kodėl, kaip pat pasižiūrėkit, kaip pozicionavimas išskiria per pozicionavimą, kaip mes įvardiname arba paženklinam tas tikslinės auditorijas. Kada karūna senai naudojo ir naudoja tą aistros skonį. Ir buvo proga paklausti, kodėl taip. Ir atsakymas buvo labai įdomus. Vėlgi, nori tik kiek nori ne. Buvo pasakyta taip. Mes orientuojamės į vyrus. Mūsų tikslinė auditorija yra vyrai. Ir jeigu jūs prisiminsite tos reklaminius klipus, videoklipus, video reklamas, televizijos reklamas, tas aistra, taip, ten yra. Tada aš klausiu, kodėl vyrus? Ar vyrai valgo šokoladą? Vyrai turi dovanoti šokoladą moterims. Moteris ir taip jį perka. Mes orientuojamės į vyrus, kad jie dovanotų moterims šokoladą. Va tokia idėja. Dabar šokoladas pergalė. Visai kitas pozicionavimas. Ką jie sako? Dalinkimės. Kaip, sakykime, tą video reklama, kur mergaitė eina per miestą ir dalinasi šokolado plytelį. Prašau. Kodėl? Aš nesakau, kad nebloga ar gera, aš tiesiog sakau. Aš suprantu jūsų poziciją ir gerbiu jūsų poziciją, todėl kad jeigu tokia problema egzistuoja ir taip prieštarauja tai normai, kurią jūs dėgiat savo vaikui, tai reklama paveikia, vaikus veikia ypatingai. Vaikus veikia ypatingai. Vaikai labai greitai atkartoja, kas žino visus tas pozicionavimo žinutės daugiausia. Tai vaikai, paklauskit jų, jie pila vieną po kitos.
Suprantu, tai jūs turėtumėt pasakyti jiems, kad tai yra socialiai neatsakinga, mes taip nedarome, neauklėjom vaikus, prašau. Gal girdėt, jau pardavimai išaugo, ar aš to nežiūrėjau, aš galiu pasakyti vieną, kad pergalė pakeitus savininkus ir pergalė pakeitus pakuotės, žinoma, savo poziciją rinkoje pataisė. Bet kad jų šokolado kokybė pagerėtų dėl to, nepasakyčiau. Nu, ten, man atrodo, yra dar priklauso nuo to, kas perėmė savininkų problemą, ten kur gamina dabar. Na, žinot, čia pradėti kada ieškoti tikrų šaknų ir priežasčių, kodėl tai buvo. Va. Taip kad reiktų pasižiūrėti, nes pavyzdžiui, kada mes kalbam apie Vilkiškių pieninę, aš paskutinių skaičių neturiu, nes tie paskutiniai skaičiai, ko gero, nėra labai geri, bet tarkime, kada, jeigu mes, kada buvo Europos krepšinio čempionatas Lietuvoje? 2000? Ar 2011? 2011. Tada aš labai gerai žinojau tą jų statistiką ir buvo Kaune konferencija, kurią organizavo Žalgirio sporto klubas. Ir aš apie sporto rėmimą. Ir aš dariau pranešimą apie Lietuvos įmonių atvejus remiančius Lietuvos sportą. Ir tada aš susipažinau su Vilkiškių pieninės vadovu, su Elena Šilovaitė jau buvau pažįstama iki tol, ne man tada dar padėjo su tom visom jų reklamom. Ir aš radau jų pardavimus, nes tai yra viešai prieinama informacija, man tuomet jos reikėjo, dabar aš negaliu pasakyti, nes nenoriu meluoti. Tuo, kadangi tai buvo krizinis laikotarpis, 2008, tarkime, prasidėjo krizė, 2011 metai, už tuos 90 metus jie augino savo pardavimus. Nebūtinai Lietuvos rinkos sąskaita, nebūtinai. Bet jų pardavimai augo. Jie investavo į reklamą, į marketingą tikrai didelius pinigus, jūs patys tą matėt ir žinot, ir jų pardavimai didėjo. Krizinė situacija yra įdomi tuo, kad kada dauguma mažina biudžetus, jeigu kažkas išgali nedaryti to, jie labai neblogai atrodo tame fone mažėjančių biudžetų, reklamos, komunikacijos kitų įmonių. Bet čia yra tas klausimas, kiek tu gali ištverti, kiek tu gali sau leisti tą daryti. Čia negaliu pasakyti, kad nemažinkit reklamos, komunikacijos išlaidų ekonominės krizės metu, nuosmukio metu. Tai yra labai bendra rekomendacija, neturinti pagrindo. Taip, IKEA augino pardavimus, Bioka augino pardavimus. Žmonės nustoja vartoti krizės metu. Yra tas vadinamas lūpdažio efektas, nežinau, ar žinot. Čia vėl apie moteris. Jeigu moteris neišgali nusipirkti naujų, kokios rinkos niekada nesmunka, sako, kosmetikos ir parfumerijos. Dėl to, kad jeigu moteris neišgali nusipirkti naujų batų, o nusipirkti vis tiek, ką nors nori, tai neina nusipirka lūpdažį naują. Ir tas rimtai vadinamas užsienio vadovėliuose lipstick efekt, lūpdažio efektas. Tai va. Kartais suveikia ir kitose srityse. Įmonės sugebančios pataikyti į nuosmukio segmentus su savo prekių ženklais, taip, gali laimėti. Nu, bet rūpestinga kaip mama, tai čia kaip čia pasakius, kaip jums ta rūpestinga kaip mama? Oi, matas, ar patinka rūpestinga kaip mama? Kai norisi mėsos, krekenavos, taip. Aš jums galiu pasakyti, absurdai visada lieka, nu, tai nori kiek nori ne, nes viena pirmųjų tokių gal komunikacinių šedevrų Lietuvoje, aš gavau pačioj pradžioje tos mūsų naujos istorijos nepriklausomybės į pašto dėžutę. Skambėjo taip, praėjo daugiau kaip 20 metų, aš vis tiek prisimenu, kaip kūdikis be pieno, žuvis be vandens, taip vyras be kostiumo niekada negyvens. Gedimino gatvė 44. Ten buvo, Kaune buvo parduotuvė vyriškų kostiumų. Jau jos ten senai nebėra. Ir ta reklaminė, ta šedevra, aš prisimenu iki dabar. Ant tokio geltono lapelio buvo atspaustinta, nedidelio lapelio, aš radau pašto dėžutėje. Taip kad, žinot, galima mėgautis absurdas,
gali būti, iš tikrųjų, nenorėčiau to sakyti, nes gal ne visai taip yra, reiktų gal rimtesnių kažkokių tyrimų, bet esu girdėjęs pakankamai rimtų tyrimų išvadų, žinoma, pasaulio kompanijų, kad šiaip visa komunikacija, tame tarpe reklama, nėra skirta žmonėms, kurių intelekto lygis yra aukštas. Reikia kalbėti paprastai. Tai yra pagrindiniai žmonių masiai, kurie vat ne taip kaip aš ten po kiekvieną žodelį žiūri, čia gerai, negerai, ką jie čia pasakė, kas čia per žvėrys, kokia čia gazėlė, prie ko čia vėl vėl. Ir tai, aš pradėčiau čia, jeigu nagrinėti, tai aš čia toj sunešiočiau bet ką. Tik duok man, pasakyk, aš toj pat sukritikuosiu, taip? Jeigu aš norėčiau tą padaryti, netgi tos karūnos aistros skonį ir taip pasakyčiau, ką nors viskas lyg tai neblogai, kraftas yra kraftas. Tai iš tikrųjų normalų žmonės taip nežiūri. Bet mes bandome vis dėlto pažiūrėti šiek tiek giliau ir gal kartais pernelyg sudėtingus uždavinius savo išsikeliam. Gal reikia viską daryti labai paprastai, bet yra kitas pavojus, kad jeigu būsi labai primityvus ir prarasi. Vat norėjau jūsų šiandien važiuodama kažkaip galvodama apie komunikaciją ir vis dėlto apie komunikaciją kitose rinkose, šiek tiek apie tai užsiminsiu. Neprisimenu, kaip ir kada aš čia žiūrėjau, kur aš buvau. Aš pažiūrėjau vieną Rusijos kanalą, bet ne tą, kuris yra retransliuojamas Lietuvoj su lietuviška reklama, o su originale reklama, kuri rodoma Rusijoje. Kur aš buvau dabar, neprisimenu, kad aš jį žiūrėjau. Nesvarbu galų galia, taip? Jūs matėt kada nors? Neteko matyti. Tai yra toks didžiulis skirtumas nuo to, ką turime mes čia Lietuvoj. Mūsų reklamos yra tokios vis dėlto su tokia pretenzija į kažką. Kad jos turėtų nešti kažkokią įdomią idėją, kažkokį sprendimą. Kažkas turėtų būti tokio. Ne visai paprastai. Ten viskas labai paprastai. Tiesmukiškai. Pirk, važiuok, daryk, jokių ten emocijų beveik nėra, arba jeigu ta emocija, tai jinai yra labai atvira ir labai paprasta, džiaukis ten, mylėk, gerk ir panašiai. Taip, aš tas, kadangi jų buvo kaip ir paprastai televizijoje nemažai, aš net sau pasakiau, gal kada nors turėčiau laiko ir pasižiūrėčiau į tas reklamas, susiraščiau jas, kryptingai, kad pamatyti tokį kaip socialinį reiškinį. Juk reklama, tai yra komunikacija mūsų, jinai atspindi mūsų gyvenimą, mūsų vertybės, ko mes norim, kur mes gyvenam. Ir tai yra mūsų gyvenimo dalis. Žiūrėjau apie Anglijos reklamą. Ko ypatingos yra didžiųjų žinomų prekių ženklų reklamos Anglijoje? Jos yra labai ironiškos. Jie gali net pasijuokti iš savo produkto. Parodyti į kvailoje situacijoje. Jie nebijo juoktis patys iš savęs. Ir parodyti tą reklamą. Jiems tas yra būdinga. Ir net vat, kalbam apie tai, kad tai yra jų stilius, jų komunikacijos stilius. Važiuoja mašina sulūžta, vienas ratas nukrenta, dar kažkas atsitinka. O reklama automobilio, taip? Range Roverį taip jie nereklamuoja, nes jie sakė, čia yra šventa karvė, čia nieko blogų pasakyti apie tai negali, čia super automobilis, pats geriausias pasaulyje. Va, tai irgi yra, vat, tas yra labai svarbu, komunikacijų ypatingai. Tai klausimas, kokiais mes norime atrodyti patys savo ir kaip mus mato pasaulis. Nežinau, kas čia pasidarė. Veiksniai lemiantys sėkmingą pozicionavimą yra labai paprasti, tai aiškumas, patikimumas ir konkurencingumas, ilgai neaiškinant, kas tai yra, žinoma, turi būti aišku. Aiškiau nepasakysiu už Lietuvą be pleiską, tikrai viskas labai aišku. Patikimumas, mes turime to tikėti, kad tikrai bus 100% šviežumo. Tai, kaip pamatuosim. Ir konkurencingumas, jis turi būti svarbus, kad iš tikrųjų galėtų pasakyti,
kuo mes esame konkurencingi. Tai va, tai rezumuojant šią mūsų seminaro dalį, galima pasakyti, kad po to, kai mes pakalbėjome apie prekės ženklo identitetą ir tuos dalykus, kuriuos mes galime patys tvarkyti, keisti, tokius kaip vardą, logotipas, spalvas ir visą tai, ką laikome svarbiu, vizualizuojant ir pateikiant rinkai mūsų prekės ženklą. Vėliau, eidami į pozicionavimą, mes sukūrėm vertės pasiūlymą, apsisprendžiam dėl savo pozicijos rinkoje per pozicionavimo pareiškimą, sugalvojam gražias pozicionavimo žinutes, jeigu jų reikia kelių, keičiam jas, jeigu tai yra skirtingos komunikacinės kampanijos. Ir dabar pakalbėsime, nu, ir kaip tą visą komunikuoti ir kaip visą tą reikalą pateikti. Taigi, mes dabar pakalbėsim apie prekės ženklo komunikaciją. Jeigu mes grįžtame prie mūsų prekės ženklo valdymo, mes dabar kalbėsim apie tai. Porą žodžių. Prieš, žinoma, toks kaip įvadinis dalykas. Prekės vardas tampa prekės ženklu, kaip tik komunikacijos dėka. Jeigu mes prekės vardą norime pavesti prekės ženklą, mes turime naudoti komunikaciją. O prekės ženklą turėsime tuomet, kada vartotojas žinos mus. Ir kad pasakius biok, nieko nežinos, bet pasakius rasa, ekodenta, žinos. Pasakau, oho, visi žinot, kas gamina, kokia įmonė gamina, naujasis Nevėžis. Kas žinojot? Labai mažai. Oho, vienas seniausių tarp kitko Lietuvoje esančių prekių ženklų. Vienas seniausių. Dabar truputį bando keisti, keitė logotipą, daug ten viduje yra, truputį žinau jų tą vidinį gyvenimą, kaip jie ten gyvena, kaip jie bando kažką daryti, kai ką daro gerai, kai ką daro ne visai gerai. Bet prekės ženklas gyvena ir visi jį žino. Visi žino. Taigi mes turime nekalbėsi, niekas tavęs apie tave nieko nežinos. Pas turi apie save pasakyti. Ir turint omeny šiuolaikinės komunikacijos ypatumus, pasakyti taip, kad ir kiti pradėtų apie tave kalbėti ir apie tave pasakotų. Čia yra žinomi dalykai, apie kuriuos tikrai nesigilinsime kiekvieną iš tų formų ir nesu aš, sakykime, tokia specialistė, ypatingai socialinių tinklų, kaip ten viską reikia padaryti ir ką ten reikia įdėti ir kaip ten reikia sudėti. Mes kalbėsim apie pagrindinius, principinius dalykus. Yra tradicinės, yra naujosios priemonės. Gali taip atsitikti, kad viskas apsivers. Tos socialinės bus tradicinės, o šitos pasidarys retro, pavyzdžiui, taip. Pagrindinė problema yra integralumo problema. Integruotų marketingo komunikacijų koncepcija atsirado dar gerokai prieš socialinių tinklų atsiradimą. Ir ji buvo visuomet aktuali, kaip integruoti. Pavyzdžiui, pagrindinis klausimas. Viešieji ryšiai reklama, ką naudoti, kaip naudoti, naudoti kartu, nenaudoti, atskirti funkcijas. Įmonėse agentūros susikūrė, PR agentūros viešųjų ryšių, reklamos dar suskilo į kūrybinės ir mediją. Nu, vienu žodžiu, specializavosi, kiek tik galėjo. Tada, kada pradėjom kalbėti apie integralumą, pasirodė, kad tas specializuotas paslaugų teikimas neišsprendžia to integralumo problemos. Taip. Ir prieš metus pas mus universitete lankėsi
Artūras Jonkus, aš manau, kad šio žmogaus pavardė visi pažįsta, tai yra viešųjų ryšių specialistas Lietuvoje, jis teigęs kelias agentūras, dirbantis kaip konsultantas, yra pasakęs, kad šio laikinė tendencija yra, kalbant apie šią šaką, šią sritį, tai komunikacijos agentūra. Ateitis yra komunikacijos agentūra. Ir netgi jeigu jūs, tarkime, pasižiūrėsite į tokią viešųjų ryšių agentūrą, kuri save skelbia kaip viešųjų ryšių agentūrą Adverum, tai pamatysite, kad paslaugas pagal jų asortimentą jie teikia visas. Ir reklamos, ir korporatyvinės komunikacijos, ir viešųjų ryšių, ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi, klausimas yra ne ką naudoti, ne kaip naudoti, akivaizdu, žinoma, aktualus, bet kaip visą tai integruoti. Ir integruoti ne tą prasme, kiek ir kokių komunikacijos priemonių naudosime, o kaip skirtingose komunikacijos priemonėse, naudojant skirtingas komunikacijos priemonės, sugebėti išlaikyti tą patį komunikacijos turinį. Nenuklysti, nepaslysti, neišeiti iš savo vertės pasiūlymo ribų, nepažeisti savo pozicionavimo ir kitų dalykų. Taip. Tai va, tai yra pagrindinė problema, kuri iš tiesų nėra tokia paprasta. Prieš metus mano viena studentė rašė bakalauro darbą, pas mane kiekvienais metais tų studentų daug. Ir dabar jie ten vargšai nesulaukia vienas atsakymą į savo laiškus, nes aš dirbu Vilniuje. Ir pasitaiko tarp tų darbų vienas kitas tikrai labai geras, stiprus darbas. Ir vienas iš tokių darbų, geras darbas yra tas, kada studentui suformuluoja ir geras studentas suformuluoja užduotį ir jis ją gerai atlieka. Pasakai idėją ir jis ją sugeba įgyvendinti. Tai idėja arba tyrimo klausimas, kaip mes mėgstam, taip, žinot, viską truputį pakelt, kad tai būtų mokslas, buvo toks. Vilkiškių pienės tai yra sėkmės atvejis. Taip. Kaip komunikacija prisidėjo prie sėkmės? Ir ne tik kaip ir kiek prisidėjo prie sėkmės, bet kokių komunikacijos kanalų dėka Vilkiškių pieninė pasiekė gerų rezultatų, ar naudojant tradicinės komunikacijos priemonės, ar naudojant socialinės medijas. Vat jūsų nuomonė, aš jūsų paklausiau, kas padėjo Vilkiškių pienį daugiau, ar tradicinė komunikacija, ar komunikacija per socialinius tinklus? Nu, jie naudoja tą ir tą, bet... Prašau? Žalgiris tai yra tradicinė. Sporto rėmimas yra tradicinė priemonė. Taip, jūs irgi sako tradicinė. Tai grupė, kas yra jų tikslinė auditorija? Bet jie Facebook'e turi daug, tikrai, netgi ne vieną Facebook'ą, vieną oficialų, vieną jaunimą. Tai jie negali atsilikti. Kiek jie turi fanų Facebook'e? Daug. Ką reiškia daug Lietuvai? Ką reiškia daug Lietuvai? Jie buvo tikrai tarp keisų Lietuvoj, kurie Facebook'u padėjo savo komunikaciją. Jų Facebook'o statistika nėra gera, aš jums vėliau parodysiu. Aha. Nes laikų, kiek yra, sakykime, jų draugų, taip vadinamų skaičius, tai yra tik tai vienas rodiklis, tai nėra pats svarbiausia. Taip, teisingai. Nu, tai jo, karta Y. Karta Y, taip pat gaunam atsakymą. Aš vakar grįžus namo norėjau patikrinti tą vadinamą laikę laizerį, kurį šiandien aš jums parodysiu, ir įsivedžiau į paieškos jų eilutę Vilkiškių, ir jie man išmetė tą skaičių. Tai aš dėl to žinau. Tarp kitko, mes vertinom tai praeitų metų. Ir lygiai prieš metus jie turėjo 23 tūkstančius. Tai dabar yra 33, per metus 10 tūkstančių, tai yra tikrai neblogai. Ir toks skaičius Lietuvos Facebook'o profiliams tikrai yra neblogas. Nes, tarkime,
Naiv turi apie 7000, va, jie, nu, pasižiūrėsim, aš šiandien parodysiu jums statistiką mados ženklų, kurie nu, orientuoti į socialinius tinklus, nes jie neturi kito būdo, kaip komunikuoti užsienyje. Nes tu negalėsi ten panaudoti tradicinę komunikaciją, nes tai yra be galo brangu. Tai, bet, kada mes pasižiūrėjom jų statistiką Facebook'o, ji nebuvo labai įspūdinga. Kai kurių video klipų, kurie patalpinti dabar YouTube platformoje, nu, kaip žinia, iš televizijos klipai arba sukurti, jie turi YouTube kanalą, jie turi prenumeratorių skaičius nėra didelis. O kas didžiausia prenumeratorių skaičių turi YouTube'inio kanalo Lietuvoje ir žinu? Lietuvos radijas ir televizija. LRT. Daugiausiai turi žmonių prenumeruojančių jų kanalą. Tai dar tokia jauna tradicija, tas prasidėjo, tie kanalai atsirado ne taip senai. Pats YouTube'as atsirado 2005 metais, tai atrodo, kad nu, neįtikėtina, kad toks jaunas dar iš tikrųjų taip. Tiek neilgai atrodo visada buvo. Tai kada mes pasižiūrėjom peržiūras, kai kurių klipų tokios labai kuklios peržiūros, ten po 300, po 500 peržiūrų, tai tikrai yra labai nedaug. Ir aš susitikime viename rinkodarininkų pusryčiuose, kuriuose dalyvavo vedė juos ir skaitė pranešimą Elena Šilovaitė, tik dėl jos ir važiavau šitos pusryčius iš Kauno. Tai aš išdrįsau pasakyti, kad mano nuomonė vis dėlto, turint omeny jų tikslinę auditoriją, tas jų augimas, kuris buvo pasiektas maždaug nuo 2007-2008 metų, kada prasidėjo jų aktyvi komunikacija Lietuvoje, buvo pasiektas dėka tradicinių komunikacijos priemonių. Pakuotės kaip komunikacijos priemonė, žalgirių rėmimas. Visi klipai su žalgiriečiais turėjo žymiai didesnį peržiūrų skaičių negu klipai su karvėmis. Labai gerai, mes mylim, tai yra mūsų kultūros dalis, taip, ir krepšinis visada buvo yra, ir bus visada svarbus. Tai Elena nesutiko su manimi. Jis pasakė, kad ne, mes manome, kad socialiniai tinklai, aš nepasakiau kategoriškai, pasakiau, kad socialiniai tinklai tai daugiau gal investicija į ateitį, negu kad vat, momentinė nauda. Jis sakė, ne, mes džiaugiamės ir, nes daug yra padaryta. Ir kartu sudėjus nėra labai įspūdingi tie skaičiai. Ir netgi tam laikė lazerį yra tas rodiklis engagement rate arba įsitraukimo lygis, kur aš parodysiu tą formulę vėliau, jis nėra, jis toli gražu iki, nu, yra nustatytas tas optimalus, koks turėtų būti. Čia ne Lietuvoje, o apskritai pasaulyje, kada jau yra gerai, nes gal mes turim turėti kažkokį tą vadinamą lygiavimosi kažkokį orientyrą, benchmark, kaip angliškai vadinamas. Tai va, tai kalbant apie naujasias socialinės medijas, naujus komunikacijos kanalus, reikia pasakyti, kad jų yra labai daug ir ne visi jie skirti komunikacijai, kai kurie yra skirti žaidimams, pavyzdžiui, publikavimui, navigavimui ir, nu, ir taip toliau. Jūs puikiai žinot, kaip atrodytų tas visas paveikslas. Problema yra ta, kad jų kiekvieną dieną atsiranda vis naujų. Ir man vieną kartą viena studentė net papriekaistavo, kad aš nežinojau kažkokio ten pavadinimo naujo. Sakau, nu žinai, jūs kaip dėstoje privalote maždaug, nesakė, žinau. Nu, priėmiau kaip sveiką kritiką, vienu žodžiu, bet pagalvojau, kad tiesiog yra neįmanoma. Pavyzdžiui, aš daug metų naudojau, kaip galiu tą vakar minėjau slideshare, bet aš negalvoju, kad slideshare tai yra socialinė platforma, socialinis tinklas. Man atrodo, nu taip, va, tiesiog deda ir. Ir tai vėlgi labai skiriasi, pavyzdžiui, vieniems tai yra labai aktualu. Bet pažiūrėkit, kaip dirba. Tam, kad aš galėčiau naudoti slideshare, aš turiu įsiregistruoti. Jeigu aš noriu parsisiųsti prezentacijas, kurias galiu, aš vieną kartą įsiregistravus, viskas. Dabar aš gaunu kiekvieną dieną laiškus iš jų. Aš esu jau paimta ir stebima. Taip? Va, ką padarė socialiniai tinklai.
Ir akivaizdu, kad tokiu būdu tos tikslinės auditorijos labai gerai greitai susiformuoja. Kodėl Vilkiškių pienė, aš nežinojau dėl kanalo Facebook profilio jaunimui, ačiū, kad pasakėt, aš pasižiūrėsiu, kodėl. Šiaip, vat, ir tarp kitko, tam straipsnėje verslo žiniuose apie vakar dienos Vilkiškių nominaciją buvo pasakyta, kad Vilkiškių pienė laimėjo dėka to emocinio elemento stipraus, orientuotų į šeimą. Kad tai yra šeimos produktas. Nors mes čia prieš šios dienos seminaras su kolegėmis iš Verslosios Lietuvos kalbėjome ir aš šiandien parodysiu vieną klipą, kur jie šiek tiek pakeitė savo komunikaciją su prekės ženklu mur, visi murksiniai tavo. Tai seksualiniais motyvais grįstas. Nu, gal irgi į šeimą, taip. Bet reikia rašyti 18 plus tada, ar kiek ten, kad galima žiūrėti, taip. Tai, pavyzdžiui, kalbant apie mados ženklus, vat, irgi net vat, įdomu yra pasižiūrėti ir analizuoti. Patikėkit vieną, ką galiu pasakyti. Tikrai domėjausi ir domiuosi ir žiūriu statistiką. Kas yra su socialiniais tinklais. Ir gerai, ir blogai. Yra tyrimų, kurie sako, viskas tvarkoj. Puiku. Visi naudoja ir visi naudos, ir dar toliau dar daugiau naudos, ir visų įmonių planuose daugiau naudoti, ir visi komunikacijos biudžetai į tą pusę. Yra tyrimų, kuriuose sakoma, ne. Nereikia žavėtis, kad ne viskas yra taip gerai, kad tik tai 30% įmonių naudoja, pavyzdžiui, pardavimams. Tik 30 įmonių laiko, kad, pavyzdžiui, Facebookas tai yra geras būdas parduoti. Bet tada pradedi savo kelti klausimą, koks yra tikslas tavo socialinio tinklo. Jeigu tu nori parduoti, čia ir dabar, Facebookas vargu ar padės. Reklamuok, jeigu turi pinigų. Tikrai padės. Daryk nuolaidas. Paveiks tas pardavimus tavo. Bet jeigu tu orientuotas į turinį ir ilgalaikių santykių užmezgimą ir prekės ženklo suvokimo formavimą, tada ši platforma yra gera. Jeigu tu turi ką parodyti, tau reikia video medžiagos, naudok YouTube'ą, Vimeo, naudok. Bet padaryk taip, kad tas būtų gražu. Pavyzdžiui, naujoji Ringuva nufilmavo klipą apie savo įmonę, anglų kalbą. Korporatyvinė komunikacija pristato įmonę. Geriau to nedarytų. Geriau to nedarytų. Būtų žymiai geriau, jeigu to nebūtų. Pasodino vargšė Jurgita Žilvinskaitė prieš kamerą. Jinai tokia sustingusi, kalba tokiu išsigandusiu balsu. Ir po to parodo gamyklą, cheminę laboratoriją, kur kažkas kažką uosto. Vat tai yra šiuolaikinė įmonė. Ir tu pasižiūrėjus, kadangi tai yra korporatyvinė komunikacija, jinai yra skirta daugiau, sakykime, verslas verslui, taip, tu sakai, į gamybą orientuota įmonė. Tarp kitko, jie ir yra į gamybą orientuota įmonė. Daugiau į gamybą, nes jie mėgaujasi savo produktais, savo geromis technologijomis. Geriau jie nieko nedarytų. Taip, ir tarp kitko tai yra viena labai rimtų problemų, nes pati Jurgita man sakė taip. Aš negaliu pasamdyti gero specialisto marketingo, netgi pasiūlius gerą atlyginimą. Todėl, kad geras marketingo specialistas, jeigu jis yra geras, pirmą ką paklausė, koks yra jūsų marketingo biudžetas. Ir kada jisai pamato mūsų varganą marketingo biudžetą, kurį ne aš nustatau, o savininkai. Jisai pasako, kad ir labai geros sąlygos, bet aš negaliu dirbti su tokiu biudžetu. Aš nieko nepadarysiu. Ir tuo viskas baigėsi. Taip, ypatingai kalbant apie masinį produktą, jeigu jūs dirbat su prekybos tinklais, nėra kitos išeities, jūs turite tą daryti, prekybos tinklai nepriima. Sako, pirmą reklamuok, tada priimsim. O jie sako, kai mes galėsim parduoti pas jūs, tai mes turėsim pinigų reklamai. Tai kaip višta ir kiaušinė.
Ir užburtas ratas, ir jos negali iš to išeiti. Tai vienintelė galbūt išeitis yra žingsnis po žingsnio per socialinius tinklus. Bet tai, ką jie turi socialiniuose tinkluose, yra nufilmuota, pavyzdžiui, nu, vat, pasakykit man, vat, moteris, čia daug yra moterų. Vat, jums reikalingas videoklipas, kuriame parodyta, kaip reikia plauti indus rankomis. Nu, vat, jums reikia tokio klipo. Nu, žinoma, nes mes, vat, suprantat, nu, nemokam, nu, mes nežinom, kaip tą daryti. Neįžeidinėkit Y kartos. Čia yra Y kartos atstovų nemažai. Aš parodysiu pavyzdį jų prekių ženklų portfelį, sudėliotą. Turiu sudėliojus tą portfelį, aš jų parodysiu. O architektūros man neišėjo sudėlioti. Sudėliojom, bet aš nenoriu jos rodyti, nes aš nesu tikra, kad ten yra architektūra. Tai iš tikrųjų, ten yra gili mintis tame klipe, jeigu įsižiūrėt. Ir jeigu taip žiūrėt, kaip žiūriu aš. Ten parodyta klipas skirtas vandens taupimui. Nes reikia pasirodo į kriauklę pripilti vandens, įlašinti balans ir išplauti indus ir po to nuskalauti vandenį. Jeigu nežinojot, tada žinos pažiūrėti tą klipą. Visa tai vyksta virtuviai, labai paprastoj, nu, tokioj. Šalia stovi prie kriauklės, prie čiaupo stovi Smilė, irgi neva, taip, neįkyriai, product placement būtų taip patalpintas dar tame tarpe. Ir moteris plauna indus. Ir dar ten, kaip dėmes išvalyti, nu, darė, sukūrė, idėjos kažkokios, ir irgi yra pinigai, bet ar tai veikia? Nu, kas tokį klipą žiūrės du kartus? Nu, nebent aš. Tam, kad pato dar vat, parodyt kitiems ir pasakyti, taip, nedarykit. Aš perku balans visą laiką. Ne, žinokit, mano lojalumas prekia, apie mane neklauskit. Aš iš viso apie tai nekalbėčiau. Kaip plauti indus. Pavyzdžiui, va, Vilkiškių pieno, aš žinau, pažiūrėjau, ką apie indus atarpino. Atarpino tokius pat patarimus. Tam valgyti pietų kažkokiu, tam su Vilkiškių surėmimu, nuo tokių, va, būtinių patarimų. Tai tikriausiai, nu, kažko tai reikia, turinį kažkokį ten. Nu, taip, tu dedi turinį patarimų, tu, sakykime, kai aš mačiau tas Rusijos reklamos, kaip naudoti pieno žvaigždžių produktus, varškę ten, kepti piragus ten, kaip surelius ten, nu taip tu gali, bet tą reikia padaryti kažkaip įdomiai, linksmai ir dar, nu pavyzdžiui, vienas iš, vat kaip reklamuoti sūrį, taip, nu nėra lengva, nu panaudokit humorą. Džiugo sūris yra puiki humoristinė reklama su humoristiniu turiniu. Dabar nenoriu ieškoti, bet aš po pietų jums parodysiu, kaip tik bus tiesiog gerai, kad nemėgotumėt. Humoras. Italas skambina į Lietuvą, man tiem reikia sūriams. Ir ten nu, taip gerai parodyti kultūriniai skirtumai. Nepasakosiu, nes nėra turbūt prastesnio dalyko, kaip pasakoti reklamos turinį. Taip? Tai tu padaryk tą įdomiai. Su tuo pačiu indų ploviklių, tu sugalvok ką nors. Kokį mylo burbulus gal pūsk, dar kažką daryk. Galima, galima ir infogramą sukurti. Galima, galbūt, sakykime, kažkokius... O, sužetas, sugalvojau. Kaip vyrai plauna indus? Apsijuoksim visi. Taip, padarysim socialinį eksperimentą. Milijoną laikų nesurinksim peržiūrų, bet pažiūrės 500 tūkstančių. Kodėl ne? Jūs matėt Ikėjos reklamą vyras virtuvėje? Nematėt vyras virtuvėje Ikėjos reklamą?
Nematėt? O. Čia yra fantastika. O ten tai tikrai parodyta. Ir, o reklamuoja IKEA baldus. Jam ten krenta, griūva, viskas, jis ant keptuvės atsisėdo, ant galo dar vienu žodžiu mašiną jam pavogė. Ir, nu viskas, absurdas visiškas, sužlugęs vyrukas. Visi žiūri, jokinga, gaila vyrui. Yra ten tokių vat, klipų. Vyrai virtuvėje yra visa tema. Čia yra, žinokit, užsienyje labai yra populiaru. Visada juokinga. Nu taip, lygiai taip pat, kaip jūs juokiatės iš moterų prie vairo. Kita tema, kuri visiems juokinga. Ja, kaip apie blondinės, pavyzdžiui. Taip? Susitinka dvi blondinės. Laikas papasakoti anekdotą. Viena sako kitai, klausyk, tu ką tik pasidarėjai išsitapetavai kambarį. Taip. Tavo kambarys lygiai toks pas kaip man. Taip. Kiek rulonų tapetų tu nusipirkai? 7. Kiek reikia? 7. Gerai. Sustinka po savaitės, klausyk, sako, kodėl sakėjai 7? Man užteko 5. O ta atsako, teisingai, man irgi 2 liko. Tai va, tai galima taip. Galima ir taip. Įdėkit tą siužetą reklamos tapetams, reklamuodami tapetus, jūs turėsite puikų siužetą. Taip. Darykit juokingai, nes tai, kas yra nuobodu ir rutiniška, tik juokingai galima parodyti. Nes jeigu tu rodysi tą rutiną, tai kam jinai yra įdomi? Mums jos nereikia, mes ją ir taip turime. Nelaikykite mus kažkuo, kad mes, tarkime, nežinotume. Oi, gaila man tos naujosios Ringuvos, nes aš esu kalbėjus, va čia pasakojau, prieš 2 metus buvau konferencijoje Kanadoje, kur pristatinėjau naujosios Ringuvos atvejį. Taip, tai ten tai buvo iš viso šokas visiems. Iš kur jūs, iš kas ta įmonė, iš kas ta Ringuva, vienu žodžiu, bet aš padariau tą. O kokie jų finansiniai rodikliai? Nežinau, nežiūrėjau. Aš manau, kad jiems sekasi neblogai. Žinokit, yra nepaaiškinamų dalykų. Jų dėmių valikliai, Ringuva plus, su kuo konkuruoja? Su Vaniš, Benkizeriu. Kiek Benkizeris įmonė, gaminanti, turinti prekį ženklą Vaniš, nes savininkas yra Benkizerio įmonė, kiek investuoja reklamą? Tarp praeitais metais, tarp top 10, Benkizeris buvo Lietuvoje. Naujosios Ringuvos, žinomai, ir ten ir negalėjo būti. Ir į top 100 turbūt nepatenka. Tai jie yra antri po Benkizerio. Pagal rinkos dalį. Ir rinkos dalis, pavyzdžiui, jeigu mes pažiūrėsime į muilus, į muilų kategoriją, nėra aiškaus lyderio. Bet ta pati įmonė, taip? Visi turi 7, 8, Safeguardas, ten vat, Palmolive, turi 7, 8%, Smilė irgi stovi neblogai mažiau, bet labai fragmentuota rinka. Ir ta dalis kiti, kur net nesuskaičiuoja tų rinkų dalių, jinai yra daugiau kaip pusė Lietuvoje. O ta kita irgi suskaldina. Su valikliais ne taip. Yra Benkizeris, antroji vietoje tvirtai stovi Ringuva. Su savo tą liniją. Tai vat ir aš klausiu Jurgitos, kur jūsų sėkmės istorija? O atsakymas žinot koks? A mes ir patys nežinom. Sako, žinot, Nina, nu negaliu, nesuprantu dėl ko. Dėl ko taip... Dėl, aš galvoju... Iš teorijos. Iš teorijos aš manau, kad... Žinot, įmonė sena, 1920 metai. Kaip ten bebūtų, bet jų tikslinė auditorija yra vyresnio amžiaus žmonės. Vyresnio amžiaus žmonės, pavyzdžiui, mano karta, mes auginome vaikus su ūkišku muilu. Mes viską skaldavom ūkišku muilu ir netgi kada buvo skalbyklės jau tos pirmos primityvios Ryga, mes tarkuodavom muilą. Yra žmonių, kurie patvirtins, kad taip darėm.
Ir mes kalbdavom vaikiškus rubelius su tuo. Ta tradicija išliko. Ir ūkiškas muilas ir toliau, sakykime. Tas produktas irgi labai yra artimas. Jie turi tą muilą su tulžym. Ir vat per tai žmonės vieni per kitus ir tikriausiai taip. Ir išplatino tą žinutę. O muilų kategorijoje yra ir nėra tokia didelė konkurencija. Nėra tiek daug prekių ženklų. Ateikit prie muilo. Atsistokit ir pasižiūrėkit, skaičiuokit, kiek prekių ženklų yra. Apie ir tuo, tie, kurie yra gerai žinomi, kur ten su Procter & Gamble gali konkuruoti su jų prekių ženklais. Aš manau, kad tai yra vat, iš tos senos tradicijos ūkiškas, paprastas, tas ir atėjo. Kiek jie ilgai galės važiuoti, taip, aišku, jie daro dabar, daro, nes yra, negali sakyti, kad jie nieko nedarytų. Man kažkaip, gaila, vat, įmonės, kuris iš tikrųjų turi, vat, tai yra geras produktas, geri produktai, jie dirba, labai daug investuoja į tuos tyrimus, galbūt geriau investuotų į ryšius, į komunikaciją, gal tas padėtų. Smilė geras pavadinimas, todėl, kad jeigu atmesti mūsų lietuvių kalbos rašymo taisyklės, tai skamba kaip smile. Ir viskas su ta smilė yra gerai. Ten, jeigu dar pabrėši, kad tai yra natūralus muilas, kad jie nenaudoja dažiklių, taip irgi tą man pasakojo pati. Nes nenoriu aš kritikuoti kitų produktų, kuriuos jinai kritikavo, tiek to jau. Akivaizdu, kad jinai gina savo mundūrą ir teisingai daro, taip ir turi kalbėti. Aš lygiai tą patį sakyčiau, susimažinkit tų prekių ženklų, palikit Ringuvos liniją, palikit Smilės liniją. Mes gaminame muilą skirtingiams kaininiams segmentams. Kainų skirtumas, ypatingai dabar, kai eurais, jis yra toks labai mažas. Pasakykit man, kiek yra žmonės jautrus kainų skirtumui. Aš suprantu, Lietuva, kaip sakė Džekas Trautas, įžeisdės tada auditoriją, nes žmonės sumokėjo didelius pinigus už dalyvavimą jo seminare, jis pasakė, ai, jūs čia biednas kraštas, maždaug čia pas jūs apie pozicionavimą, komunikaciją, nieko kalbėti. Mažinkit kainas ir maždaug that's it. Ir daugiau nieko nedarykit. Ir dar atsivežė kokį estą konsultantą, kuris, akivaizdu, čia atvažiavo mus mokyti. Toks berniukas iš Estijos. Čia mes dabar visi buvo labai nepatenkinti. Žadėjo knygą nemokamai padovanoti ir nepadovanojo. Sužlugdytas buvo seminaras, tik tie gali pasakyti, kad mačiau gyvą Džeką Trautą, ir daugiau nieko. Kadangi pati pinigų nemokėjo, man sumokėjo universitetas, tai nelabai buvau nusivylus. Taip? Bet jisai teisus tą prasme, kad, nudėjęs, kaip jūs sakėt, maksimalus pasitenkinimas. Kažką gavau, bet nieko nemokėjau. Tai kažkas sumokėjo. Jean-Jacques Lamba sako, profesorius iš Belgijos, vienas tokių labai rimtų mokslininkų, sakyčiau, pernelyg rimtai žiūrinčių į marketingą, sako taip, kiekvienoje rinkoje yra du pagrindiniai segmentai. Jautrus kainai ir jautrus kokybei, kaip jis vadina. Arba vertei, sakykime. Sakykime, kokybei. Ir klausimas, kokio dydžio yra tie segmentai. Ir jis sako, be galo sunku daryti marketingą šalyje, kur didelis kainai jautrus segmentas. Nes ten kaina tampa vieninteliu elementu. Tu kalbi apie kainą, tu darai nuolaidas, taip. Nes žmonės mato vieną, kokios jam ten, sakykime, vertės pasiūlymai, jeigu jisai skaičiuoja savo grašius nuo atlyginimo iki atlyginimo. Bet vis dėlto, jeigu mes bandysime tą jautrumą kainą įsivardinti tam tikrai produktų kategorijai, tai mes ko gero, nes aš pradedu galvoti labai praktiškai, jeigu jūs gaminate kelias muilo rūšies, skirtingas pagal sudėtį, jau technologiškai sudėtinga, jau kaštai didėja. Skirtingos pakuotės, jau kaštai didėja. A komunikacija jūs iš viso nieko negalite skirti. Taip, o jeigu reiktų, tai skirtumėte skirtingas komunikacinės žinutės. Jūs negalite tindi, gerai, tegul būna tindi, tai yra vaikams skirta linija. Ir tvarkoji, sudėkit viską, kas skirta vaikam po tindi prekės ženklų. Taip. Viskas, kas skirta, sakykime, ekologiškiams produktams,
palikit po balans. Kas skalbimui, palikit po ringuva, tarkim, jeigu norit naudoti savo įmonės ženklą. Nu ir viskas, bet aš jums parodysiu, kiek jų turi. Prekių ženklų. Ne kiekvienoje prekės linijoje dar yra. Yra atskiros prekės su tais pačiais pavadinimais. Tai kaip tą suvaldyti? Ir kokie tai yra kaštai? Ir jie pusę gamina Lietuvai, o pusę gamina su private label. Pusę. Net kitaip jie negali išsilaikyti. Ir marža iš private label yra mažesnė negu iš to, ką jie gauna vietiniai rinkoje. Bet tai yra vienintelis, ir jie negali sakyti, nedarykit private label, parduokit Lietuvoje. Negali parduoti Lietuvoje. Jie galėtų gal daugiau, jeigu šiek tiek padidintų savo komunikaciją. Lietuviškumas, prisimint vakar kalbėjom identitetas, kilmės šalis, taip, kaip identiteto elementas. Kiek lietuviškumas veikia Lietuvoje? Žinau, koks bus atsakymas. Tai priklauso nuo produkto kategorijos. Maisto mes esame nacionalistai. Taip, mes net lenkiškų obolių nenorim. Nes čia iš Lenkijos. Taip, mes esame nacionalistai. Duok mums lietuvišką. O batai? Kaip su batais? Kas čia auditorijoje atėjote dėvėdami lietuviškus batus? Pakelkit ranką. Aš. Šaunuolė. Kas valgėt pusryčiam šiandien lietuvišką produktą? Pasižiūrėkit. Taip. Ir tai buvo grūdėta varškė, pavyzdžiui. Taip. Pieno žvaigždžių. Va. Tai vėlgi, kai kur veikia ir tarkime Ringuva, ir čia vėl, vat vakar Ugnis Savickas, kuris dirbs antrame etape, mane užklausė apie etiką. O man, žinot, kartais paklausė, o atsakymas paskui tik tai kitą dieną gimsta. Tai važiuodant, šiandien pagalvojau, nes jo klausimas buvo, pasakodami istorijas, ar mes nemeluojame. Tai aš pagalvojau, reikia skirti dvi situacijas. Melą ir mitą. Melas, kada tu taip meluoji tiesiog. O mitas, tai graži istorija, kuri tikrai nieko bendro neturi galbūt su to, kas iš tikrųjų buvo. Bet tai nėra melas. Tiesiog tai yra toks kaip graži pasaka. Kas yra pasakos? Tai yra mitai. Tai mitas. Tai jeigu tu paimsi tą naują ringų ir sukursi mitą, o sukurt galima, panaudosi retro marketingą, retro brandingą, šiek tiek įmesi į komunikaciją, aš manau, turėsi gerą rezultatą. Žinokit, yra viena labai įdomi taisyklė. Tai su Slavičiaus atvejais. Kas žino su Slavičiaus kečupą? Kvailesnio dalyko, kaip pavadinti produktą savo pavardę, turintus, jis turi iš pirmos ir iš antros santukos po sūnų. Mums Lietuvoje jis nieko nesako, tas Heinz, kaip ir Procter & Gamble, tai yra pavardės. Taip. O čia jisai mums su Slavičius. Taigi Richardas čia vaikšto gyvena, jis jau senai viską pardavęs, visus savo verslus. Aš jį labai gerai pažįstu. Jis buvo pirmos laidos BMI absolventas. Ir daug metų mes pažįstami ir aš su juo labai gražiai bendraujam. Tai jisai padarė tai, ko tada tais laikais nedarė niekas. Jis rinkoje, kurioje nebuvo reklamos beveik jokios, tokio produkto kategorijoje, pradėjo tą daryti. Ir kažkokių ten aukštumų, pretenduojančių į Kanų liūtų prizus, tikrai nebuvo. Ar sinė to nebuvo. Bet tu šioje rinkoje, arba įmonė, kuri, nu, jos nieks nematė, jos nėra, tas pats su Vilkiškių pieninė. Pirmas tas rezultatas po komunikacijos, jeigu jinai yra gera, visada būna labai geras. Kokia toliau yra problema? Tu padidini pardavimus ir atsistoji tam tikrą lygį. Ir dabar sakai, nu ką, pakėliau, tai dabar sumažinsiu komunikaciją. Ne. Sumažinti negali. Investuodamas tuos pačius pinigus, tu tik tai tą patį lygį išlaikysi. Tu net ir neauksi jau toliau. Tu pasieki tai, ką tu gali pasiekti.
Ričardas pasakodamas savo sėkmės istoriją, dar kada jisai nebuvo pardavęs Orklai savo namyklos, sakė, aš savo užsibrėžiau nedaugiau 30% rinkos. Aš sakau, Ričardai, kodėl? A, todėl, kad sako, tada jau rybiniai kaštai pasidaro pernelyg dideli. Tai yra, mano pajamos nedidės tiek, kiek didės mano kaštai. Čia yra ekonomikos terminas. Nes pelnas yra maksimalus, kada rybiniai kaštai yra lygus rybiniams pajamoms. Tada tu pasieki maksimumą. O kai kaštai pradeda viršyti rybinės pajamas, tu dirbi į nuostolį. Tai vat, ir su investicija į reklamą yra taip. Bet kas atsitiko su kečupu? Ričardas pardavė pradžiai dalį savo verslo, po to visą savo verslą, liko direktoriumi, po to tik tai konsultantų, o po to pasakė, nu žinai, nu ką aš ten konsultuosiu, jeigu aš jau ten nedirbu. Ir jisai iš vis paliko visą tą savo verslą. Ir tas prekės ženklas, jisai dabar toks yra kaip ir, nu dar kiek iš seno važiuoja, bet kažkokių stebuklų nėra. Nes savininkams rūpi ne Suslavičius kaip Suslavičius, o visi kiti produktai, kuriuos prekių ženklai, kuriuos jie turi. Felix, pavyzdžiui, taip, yra jų, Orklos. Ir kiti jau dabar, kadangi aš neperku tų produktų, tai aš negaliu pasakyti. Bet jeigu pirkčiau, pirkčiau tik Suslavičių. Galbūt kažkas prasidėjo. Va, o mano, jeigu kalbėt konkrečiai apie mane, aš esu keistas žmogus, aš tą suprantu. Nes aš perku Vilkiškių pieninės produktus tik dėl to, kad jų gražus marketingas. Tik dėl to aš gerbiu įmonę. Balansą aš perku dėl to, kad aš bendravau su Jurgita Žilvinskaite. Ir ką, kas ten bebūtų, man norisi, kad ten būtų viskas gerai. Ir aš noriu palaikyti jauną vadovę, kurią tikrai nėra lengva. Mano meilė prekių ženklams labai dažnai yra susijusi su konkrečiu asmeniu, su konkrečia situacija, kurią aš patenku. Akivaizdu, kad tokių žmonių su to pačiu omniteliu, kurio klientė su labai daug metų, nuo 97-tų, ir nieko gero neturiu išskirtinio. Nieko neužsitarnavau, aš vis tiek esu jų klientė. Todėl, kad aš pažįstu žmonių iš ten. Tai va, tokie gali būti prisirišimai. Atminkit vieną, verslą daro ne įmonė su įmonė, o žmogus su žmogumu. Ir viską, ką mes darome šiame pasaulyje, viskas, kas vyksta, vyksta tarp žmonių. Perskaičiau ruošdamasi šitam seminarui ir radau vieną labai įdomią įmonę. Konsultacinę. Vadinasi, Rinkodaros akademija. Gal yra kas nors, ne? Nes bijau žaisti. Ne, tai nesakyčiau. Ne, ten nieko blogo, ten buvo parašyta. Rinkodara nestovi vietoje. Aš pagalvojau, nestovi, nesėdi, neguli, neina. Tai ne žmogu, tai ne, taip negali sakyti. Rinkodara tai yra santykių visuma. Tai yra pakankamai sudėtingos sistemos, sudėtingi ryšiai. Akivaizdu, kad nestovi vietoje, viskas juda. Bet santykiai tarp žmonių yra pagrindas, o komunikacijoje tuo labiau, tuo labiau. Gerai, važiuojant toliau, nes mes nespėsim kažkaip čia šiandien labai lietai. Kokie yra prekės ženklo komunikacijos tikslai? Nu, bet jūs, ko jūs norite iš savo komunikacijos? Informuoti, skatinti, priminti, advokatauti, palyginti. Ko norite? Priklauso nuo situacijos. Jūs negalite pasakyti dabar, nes tai yra labai bendras klausimas. Tiesa, nu, parodysiu šią reklamą. Tai buvo reklama skirta naujam produktui įvesti į rinką. Kai nori sustabdyti laiką, tiesiog jį sustabdau. Vilkiškių jogurto desertai Mur. Visi murksniai tavo. Mam,
Mačius, koks yra jūsų įspūdis? Čia buvo informacinis klipas. Безмолвное знание. Kaip? Nes jūs nenustebot, jums nepasirodė, kad tai yra kažkas neturė, kažko nedarė niekada Vilkiškių pieninė. Aš buvau labai nustebinta, nes tai yra seksualiniais motyvais grįsta reklama. Aišku, jie labai yra švelnus, kur ten iki Kelvino Kleino, kurių kas antra reklama būna uždrausta, arba ten kitų. Mano vienas studentas, bakalauras, rašė darbą seksualiniais motyvais grįstos reklamos. Ketvirto kurso vaikinas parašė darbą, tai yra tikras mokslas, kaip naudoti, kur naudoti ir ką, vienu žodžiu, tada jis padarė prezentaciją. Padarė prezentaciją ir man parodė. Aš sakau, tu kam nors ją rodėjai? Jisai sako, mamai. Sakau, ką pasakė mama? Jisai sako, mama pasakė, tegul sprendžia dėstytoja. Tai buvo pirmas variantas. Ir kadangi aš esu marketingo žmogus ir aš žinojau, kas bus komisijoje, vertinantų, kaip tikslinė auditorija, aš pamačiau tas komisijos veidus, pamačius tą reklamą, prezentaciją. Ir sakiau, Simonai, nepraeis. Iš trečio karto. Kai ką sakė, aš parodysiu labai greitai. Tada sakau labai greitai. Nepatikėsit, kokių yra dalykų. Tai čia yra švelnus tokie. Bet galbūt tai yra, kadangi tai yra kitas prekės ženklas, jūs manęs klausė. Taip, kitas pozicionavimas, visi murksniai tavo. Taip, ką čia apeliuojama. Taip, žavesys, malonumas, dar kažkas. Tokia teigiama emocija, grįsta seksualiniais motyvais. Tai buvo tokia skirta. Ką sako Nerijus Mačiulis, tikriausiai pažįstat šį žmogų, jis yra mūsų VDU absolventas, daug gerų žmonių baigė VDU, negaliu nepareklamuoti savo, čia reklamuoju savo universitetą, čia reklama. Tiesa, niekas nemoka man už tai, bet nesvarbu. Ką jis sako, kad tą informacinę funkciją galima šiek tiek abejoti? Nu, reikia žinoti Nerijų Mačiulį, kad suprasti jo retoriką. Jisai nėra kategoriškas, jis visada taip šiek tiek įsavėjoja. Nes iš tikrųjų jis yra teisus, man patiko tą mintis, nes dabar vartotojai patys gali susirasti informaciją apie jos dominančius produktus ir paslaugas, paskaityti kiti vartotojų komentarus, atsiliepimus. Ir pagrindinė reklamos funkcija yra įtikinti, sukurti teigiamas asociacijas ir taip skatinti produkto ar paslaugos vartojimą. Tikrai labai yra žodžiai tokie, kurie atitinka laikmetį. Negalvojau, kad jis apskritai kalba apie reklamą. Yra taip vadinama palyginamoji reklama. Ir pabandykime prieš pietų pertrauką pažiūrėti štai tokį. I am delighted we could share in the serenity and joy of this beautiful day as we come together to celebrate the commitment. Excuse me. Would you mind moving your enormous phone? You mean the enormously awesome galaxy? Search. One trick pony. Aren't you a little young to have an iPhone? You want to go? I sheep, copy bots. Autocorrect this. Is there an app for that? Search karate. Karate! You think if they knew about the Nokia Lumia, they'd stop fighting all the time? I don't know. I think they kind of like fighting. Palyginamoji reklama. Kas yra blogai su palyginamąja reklama? Kaip? Nu, nori, nenori, tu reklamuoji kitus brendus, tai tas tiesa, palyginamoji reklama gali tapti kainų, reklamos karų pradžia. Tą mes stebėjome praeitais metais, kalbant apie bitės ir teledų reklaminius karus. Kas mane sužavėjo tame kare, jeigu galima apskritai kalbėti apie tai, kad tas gali žavėti, nes pinigai buvo mesti labai dideli,
geriau kur nors juos panaudotų geresniam darbam, kad koks buvo reakcijos greitis. Reakcija buvo moment dienos, valandos, valandomis skaičiuojama. Vieni padarė, kiti tuoj pat atsakė. Tai dėl palyginamosios reklamos šiaip reiktų visada pasižiūrėti įstatymą reklamos, nes yra skirtingos, yra paslėpta reklama, yra palyginamoji reklama, yra klaidinanti reklama ir viena iš reklamų, kuri buvo naudojama Bitės ir Teledų reklaminiuose karuose, buvo klaidinanti reklama ir buvo sumokėta bauda, nes teismas įrodė, kad iš tikrųjų buvo pažeista ta norma, taip kad su to reikia labai atsargiai, labai atsargiai. Dažnai norėdami savo produktą parodyti, čia tai yra įdomu tuo, kad čia iš tikrųjų trys ženklai prekių, tai yra Samsung Galaxy, išmanusis Apple telefonas ir Nokia Lumia, taip, kurį šiaip ir pasakė, nu, jūs maždaug peškitės, o mes atsistosim ir pasižiūrėsim. Toks labai linksmas, jeigu tai galima pavadinti linksmų siužetų. Labai brangi reklama, labai brangi, tokie dalykai tikrai yra brangus. Tai iš tikrųjų čia yra trys ženklai, bet dažnai daro tos kitus ženklus nerodo. Jų atvirai neparodo. Pavyzdžiui, fairy reklama labai dažnai yra naudoja palyginama reklama, kada indų ploviklis fairy, o kitas yra skaidriame butelyje. Tai pasakyta, reiškia, maždaug, kad tas blogai plauna, o šitas gerai. Tai nėra įvardintas tiesiogiai prekės ženklas, nes jūs čia teisingai labai pastebėjot, galima pareklamuoti tokiu būdu ir kitus produktus. Pamandysiu dar, gali būti advokataujanti reklama, čia toks pavyzdys, nes McDonald's susilaukė labai daug kritikos dėl to, kad maistas nėra sveikas, nu tokia irgi ant ribos, sakyčiau, etikos taip panaudotas. Gali būti skatinamoji reklama, kada tiesiog skatina pirkti mus daugiau. Va. Na ir toje vietoje mes sustokim, nes yra 12 valanda, darom pertrauką iki 12.45 ir skanių pietų ir po pietų susitinkame.